Susisiekimo ministras Eugenijus Sabutis ir LTG grupės generalinis direktorius Egidijus Lazauskas apžiūrėjo Rail Baltica statybų aikšteles Jonavos rajone, kur 46,3 km ruožuose statybų darbus atlieka 5 rangovai iš Lietuvos ir Italijos. Būsimo ilgiausio geležinkelio tilto Baltijos šalyse statybose jau iškilo pirmosios kolonos, kurių aukštis vietomis sieks iki 40 metrų. Šiandien mes esame prie Neries upės Jonavos rajone, prie pat naujai statomo Rail Baltica geležinkelio tilto. Džiaugiamės, kad šito tilto statybos vyksta pagal grafiką ir jau kitų metų pabaigoje tiltas bus pabaigtas. Bet lankomės ne tik prie šito tilto, mes taip pat lankomės visur, kur šitame rajone yra statoma Rail Balticos linija ir norime ir įkvėpti, ir paprašyti, kad šitos statybos būtų paspartintos ir kad viskas judėtų taip, kaip planuojame. Iš tiesų, Rail Baltica projektas yra labai svarbus Lietuvai, todėl, kad norime susijungti su Europa. Daug metų turėjome jungti su rytais, su mūsų rytiniais kaimynais. Po karo Ukrainoje mes dabar matome, kad iš tiesų poreikis šito projekto yra didžiulis ir tai ne tik tais keleiviams važiuoti, bet taip pat ir užtikrinti karinį mobilumą. Tas yra mums ypač svarbu, dėl to norime spartinti darbus ir juos spartiname įvairiais būdais. Vykstant viršutinės tilto per Nerį dalies statybai, jau ruošiamasi ir tilto perdangos betonavimui. Į Lietuvą pristatyta reikalinga įranga. Šis tiltas vienas sudėtingiausių infrastruktūros objektų Lietuvos istorijoje. Jo sudėtingumas pasižymi ne tik ilgiu, bet ir aukščiu. Perdangos statyboje naudojamos 3 įrengimo technologijos, įskaitant sudėtingą slenkančių pastolių sistemą. Dėl čia esančio Natura 2000 saugomų teritorijų tinklo laikomasi aukščiausio aplinkosaugos standartų, o statinys suprojektuotas taip, kad neturėtų nė vienos atramos Neries upėje. Viso pažeme išgręžti beveik 376 poliai, laikysantys viršutinę konstrukciją. Neries tilto statybą numatyta užbaigti iki 2026 metų pabaigos. Šiuo metu įgyvendinta trečdalis visų darbų. Šiemet planuojama užbaigti pirmąjį 10 km greitojo geležinkelio sankasos darbų ruožą atkarpoje Šveicarija-Žeimiai, kuriame bus įrengta per 40 įvairių inžinerinių statinių, kai kurie jų jau eksploatuojami. Šiemet šiame ruože taip pat planuojama pradėti tiesti bėgius. Rail Baltica tai strateginis LTG grupės ir ES bei didžiausias geležinkelių infrastruktūros projektas Baltijos šalių istorijoje, kurį įgyvendinant bus nutiestas elektrifikuotas Europinio standarto geležinkelis, sujungsantis Lietuvą, Latviją ir Estiją su vidurio bei vakarų Europą, užtikrinsantis regiono integraciją, civilinį ir karinį mobilumą. Greitojo geležinkelio infrastruktūra yra paskutinis žingsnis Lietuvai sėkmingai integruojantis į Europos Sąjungą.